Ir pagal šitą straipsnį, tai žinot, visi buvo priversti užsimauti tas medžiaginės kaukės, kurios absoliučiai nieko nesulaiko. Pavojaus išplisti pavojingoms lygoms, tai tiek pat, kiek ir tvora nuo uodų. Va, tvorą pasistatė prie namų, gali manyti, kad uodų nebus. Prieš metus Rusijos pradėtas karas Ukrainai sukėlė katastrofiškų padarinių. Visą tai lėmė, kad energetikos kompanijos uždirbo kelis šimtus milijardų neplanuotų pajamų. Jūs suprastit, ne kelis šimtus milijonų, kelis šimtus milijardų. Neplanuotų pajamų. Ir šitos pajamos yra neplanuotos viršplanas. Tai yra jos kaip iš dangaus nukrito. Sveiki, TV eterio žiūrovai. Vėl tęsiam laidas su gerbiamu Alvydu. Sveiki, Alvydai. Labą dieną. Teisininkas, jau kiek pastebėjom jūsų laukiamas, žiūrimas, virš 200 000 peržiūrų Facebook platformoje, tai manom, kad tai nėra mažai, bet kad pamatyti visą laidą, užeikit į YouTube. YouTube kanale bus visa laida, paspauskit nuorodą, kuri yra prie Facebook paskelbtos informacijos ir rasite pilną visą įrašą. Šiandien kalbėsim visiems labai skaudžia buvusią temą, tai pandemija ir kaukių dėvėjimas ir visa kita, kas buvo prievarta, perdėtinė, greičiausiai prievarta. Kaip Alvydui sekėsi gelbėti vieną žmogų iš tokios situacijos, kai kaukę neturėjo žmogus dėvėti, bet buvo verčiamas dėvėti ir už tai baudžiamas. Bet visų pirma, grįžkim į praeitas laidas ir Alvydo norėsiu paprašyti, rado įdomių faktų iš Igničio oficialaus puslapio. Tai Alvydai, kokios čia įdomios tokios naujienos, tikrai keliančios šypseną, bent jau man, nors iš tikrųjų čia reikėtų verkti. Na, pirmiausia, tai mane labai sudomino AB Ignitis grupės stebėtojų tarybos formavimo procedūrą. Kaip žinoma, akcinė bendrovė Ignitis yra valstybinė įmonė ir 100% akcijų pagal įstatymą turėtų priklausyti valstybei. Bet labai gudrių ir apsukrių žmonių dėka 25% akcijų buvo privatizuota ir dabar valstybė praktiškai valdo 75% ir yra nepriklausomi investuotojai arba akcininkai valdantis 25% Igničių akcijų. Bendrovės akcijų yra įsidėję apie 25 000 investuotojų, daugiausia Lietuvoje ir Estijoje. Tai va, o stebėtojų taryba Ignitis, AB Ignitis grupės yra suformuojama iš 7 narių. Čia labai įdomus yra tų narių paskirstymas. 5 yra nepriklausomi nariai ir 2 daugumos akcininkų teises ir pareigas įgyvendinančios finansų ministerijos deleguotų atstovų. Tai yra Lietuva turėdama 75% akcinės bendrovės Ignitis grupės akcijų, turi tik tai 2 stebėtojus akcininkų stebėtojų taryboje. Va, o tie, kurie valdo 25% akcijų, turi 5 vadinamus nepriklausomus narius. Įdomus tie yra nepriklausomi AB Ignitis grupės stebėtojų tarybos nariai. Alfonso Faubel, Tim Brooks ir Judith Bus. Ir kaip čia parašyta, sukaupė didelę tarptautinę patirtį energetikos sektoriaus bendrovėje, ypač atsinaujinčių išteklių energetikos srityje. Čia gal naujieji lietuviai? Nežinau. Ir bei Lorraine Wrafter, patyrus organizacijų vystymo ir žmogiškųjų išteklių vadovė. Na, atkreipiu dėmesį, kad
paminėtos 4 pavardės, nors turi būti 5 nepriklausomi nariai. Tai yra 4, tik tai nurodomos: Alfons Faubel, Tim Brooks, Judith Bus ir didelį patirtį turinti Lorraine Vrafter. Tai yra 4. O kas yra 5? Nežinau. Nėra. 5 nepriklausomas narys nėra nurodęs. O Lietuvoje atstovauja Finansų ministerijos deleguotomis atstovėmis stebėtojų taryboje yra ministerijos ekspertės Aušra Vičkačtienė ir Ingrida Muckutė. Tai informacija, kuri paskelbta buvo 2023 metų vasario 28 dieną. Galbūt dabar yra pasikeitusios tos stebėtojų atstovai, nes aš naujesnės informacijos neradau, matyti yra užslaptinta. Ir neturiu ten laiko ieškoti, ji turėtų būti skelbiama ir kiekvienam piliečiui prieinama. Ne taip, kaip norint kažką rasti, reikia valandas sėdėti ir ieškoti informacijos. Jo, pas mumis viskas, ko jie nenori, kad žmonės žinotų, viskas jau užslaptinta ir įstatymais užslaptinta, ne šiaip savo, tiesiog nerodoma. Tai dar nebuvo, nepaskaičiau iki galo, tai viskas tvarkoj. Paminėtos pavardės yra teisingos, nes dabartinė sudėtis bendrovės stebėtojų tarybos kadencija baigsis 2025 metų spalio 25 dieną. Tai dar tie stebėtojai yra. Tai dabar toliau AB Ignitis grupės stebėtojų tarybos narių mėnesinis atlyginimas. Nepriklausomam AB Ignitis grupės grupė stebėtojų tarybos nariui 3466 eurai. Jeigu nepriklausomos AB Ignitis grupės stebėtojų tarybos narys išrenkamas stebėtojų tarybos pirmininkų pareigojimų laikotarpiu 4614. Valstybės tarnautojai einančiam AB Ignitis grupės stebėtojų tarybos nario pareigas 1733 eurai. Nepriklausomai AB Ignitis grupė audito komiteto nariui, kuris nėra AB Ignitis grupės stebėtojų tarybos narys, 1987 eurai. Jeigu nepriklausomas AB Ignitis grupė audito komiteto narys, kuris nėra AB Ignitis grupės stebėtojų tarybos narys, išrenkamas audito komiteto pirmininko pareigojimo laikotarpiu 2208 eurai. Jos pas jūs komunizmas, jau seniai. Tai nebereikalo mūsų gražuliukas skambino Leninui. Pranešti matyt norėjo, kad Lietuvoje jau kai kuriems asmenims yra komunizmas, nes stebėtojų taryba ten nesėdi pastoviai ir nieko daug neveikia. O tik tai susirenka karts nuo karto, galbūt vieną kartą per mėnesį, galbūt 2 kartus ir gauna tokius atlyginimus. Tai yra mes jiems mokam. Tai ne Ignitis grupė moka. Ignitis grupė yra iš viso nieko neturi. Tai yra mes mokam už elektrą, už visokius persiuntimus ir išlaikomas visokius Alfonsus Bauberus ir Timus Bruksus. Ir kaip gražiai karo metu, neprasidėjus karui, čia praturtėjo taip kažkaip stebuklingai, ne? Čia kažkur tai pasižymėjęs. Vadinasi, yra toksai dar pavyko man rasti Ignitis grupės vadovo Dariaus Maikštėno. Tokį viešą pasiūlymą. Gerbiami energetikos įmonių vadovai. Prieš metus, kaip sakiau, šitą informaciją paskelbta buvo 2023 metais, vasario 28. Todėl tokia informacija kaip ir atrodys jau ne prieš metus, o reikėtų prieš 3 metus. Tai prieš metus Rusijos pradėtas karas Ukrainai sukėlė katastrofiškų padarinių. Šis karas paveikė ir energetikos rinkas. Dėl Rusijos veiksmų gamtinių dujų kainos pasiekė neregėtas aukštumas. Elektros energijos kainos Europos biržose drastiškai išaugo. Visa tai lėmė, kad energetikos kompanijos uždirbo kelis šimtus milijardų neplanuotų pajamų. Jūs suprastit, ne kelis šimtus milijonų,
kelis šimtus milijardų. Neplanuotų pajamų. Ir čia tos pajamos yra neplanuotos viršplanis. Tai yra jos kaip iš dangaus nukrito. Ja. Kurie buvo nulemti ne investicijų ar verslo strategijų, o dėl karo išaugusios kainos. Kurie buvo nulemti apiplėšiant gyventojus. Pasirodė apiplėšiant ne tik tai Lietuvos, o visus gyventojus, kurie tik naudojasi elektros energiją. Tai yra buvo plėšikaujama europinių, galbūt net pasaulinių mastų. Ja. Jiems tai buvo gera proga, pasinaudojant situaciją, viską suverčiant ant karo Ukrainoje, pakelti tas kainas. Nereikėjo atsisakyti rusiškų dujų ir kainos elektros nebūtų kilusios. Bet tai buvo padaryta. Tai buvo padaryta sąmoningai. Šiandien Ignitis grupės eiliniam visuotiniam akcininkų susirinkimui pateikėme siūlymą skirti apie 10% praeitų metų neplanuotų pelno kaip pagalba Ukrainos energetikos infrastruktūros atkūrimui ir rekonstrukcijai. Raginama sekti šiuo pavyzdžiu ir dalį 2022 metų pelnų skirti Ukrainai. Manom, kad pasidalinti pelnu su šalimi, kurioje vykstantis karas ir lėmė to pelno atsiradimą, yra morališkas žingsnis. Tai mūsų apiplėšti tai yra irgi morališkas žingsnis. Ja, jokio amorališkas. Ja. Tai šitas toksai ciniškas raštas, kuris, kaip supratau, buvo įsiuntinėtas, čia šitą yra ant 1,5 lapo išdėstytų įmonių pavadinimai, kur jie buvo įsiųsti, Dariaus Makštėno rekomendaciniai pasiūlymai. Tai kas kada pradės aiškintis dėl elektros kainų? Ar mes turim nepriklausomą prokuratūrą? Ar mes turim nepriklausomus finansinių nusikaltimų tyrimų institucijas? Ar mes turim galų gale valstybės garantą, konstituciją, kuris turi konstitucinės pareigas užtikrinti visų žmonių teises? Ne, iš kur. Neprisileidžia prie tokių dalykų. Yra tokia Lietuvoje kaip Lietuvos visuomenės taryba, ne? Ir gerbiam Zigmas Vaišvila ten yra. Ir kas iš to? Pastebėjimų yra begalės, pastebėjimai yra parodomi ir į teismus nukreipti dokumentai ir visa kita, ir niekam neįdomu. Čia Lietuvoje, kad kažkas prižiūrėtų tvarką, neįmanoma, kad tai būtų. Neįmanoma. Netgi tokie žmonės, kur, kaip Zigmas, niekur negali nieko padaryti. Ta prasme, ir jis ne vienas, yra tikrai komanda nemaža. Ir vis tiek nieko neįmanom padaryti. Tai, truputėlį grįžom prie ankstesnių mūsų temų. Su Alvydas pasidomėjo. Tai tikrai, neplanuotos tos pajamos, tai čia yra tikrai įdomu. Gerai, einam prie temos, apie kurią šiandien ir norim pakalbėti, tai ta buvusi pandemija, plandemija, kaip ją tik tai nevadina žmonės, ir priverstinių gydymų, ir kaip tik nori. Tai esminiai dalykai tokie, kad moteriškė kreipėsi į Alvydą, manydama ir teisingai manydama, nes teismus vis dėlto pavyko laimėti, kad buvo apkaltinta kaukės nedėvėjimu neteisėtai ir plus, žinoma, baudžiama ir nubausta buvo. Taip, jai buvo surašytas administracinio nusižengimo protokolas pagal administracinio nusižengimo kodekso 45 straipsnio 4 dalį. Tai yra šio straipsnio pirmoje dalyje nurodytos veikos, o pirmoje dalyje nurodyta veika visuomenės sveikatos srities ES reglamentų ir sprendimų, higienos norminių aktų ir kitų visuomenės sveikatos srities teisės aktų, Lietuvos Respublikos žmonių užkrečiamųjų ligų profilaktikos ir kontrolės įstatymo pažeidimas. O 4 straipsnis, kadangi jis jau yra toksai jau griežtesnis, nes jis pasirodo tas
straipsnis jau gali sukelti pavojų išplisti pavojingoms ar ypač pavojingoms užkrečiamosioms ligoms padarytos karo, nepaprastosios padėties, mobilizacijos, karantino, riboto karantino metu, taip pat susidarius ekstremaliai situacijai ar ekstremaliajam įvykiui, jeigu ekstremaliai situacijai ar ekstremalius įvykius kelia pavojų žmonių gyvybei ir sveikatai. Ir bauda tokiu atveju nuo 500 eurų iki 1500 eurų. Nu, toks nejuokingas baudas. Jo. Čia įdomiausia tai yra, kad va, tas nusižengimas tai yra, kaip jau atkreipiu dėmesį, kad gali sukelti. Gali ir nesukelti. Gali. Arba sukėlusios pavojų išplisti. Bet jeigu neišplito, tai yra žmogus baudžiamas už tai, kad jis iškėlė pavojų, bet ta liga neišplito. Ir pagal šitą straipsnį, tai žinot, visi buvo priversti užsimauti tas medžiaginės kaukės, kurios absoliučiai nieko nesulaiko, jokių ten tų užkrečiamųjų ligų, tai jau yra seniai nustatyta, ne mano, ne aš nustačiau. Tik trikdo kvėpavimą. Taip, tik tai praktiškai, jeigu kažkokie ten bandymai būtų, ar padėtų tos kaukės, tai tą kaukę turi keisti kas 10 ar 15 minučių. Nu jo, kažkas panašaus. Galbūt tada kažkiek pati padėtų. Bet nežinau, aš nesu specialistas, bet kiek teko skaityti visuomenės informavimo priemonės, kad šitos kaukės apsaugo nuo pavojaus išplisti pavojingoms ligoms, tai tiek pat, kiek ir tvora nuo uodų. Va, tvorą pasistatė prie namų, gali manyti, kad uodų nebus. Va. Tai va taip mano valdžios atstovai. Jie vat tokios nuomonės yra. Tai va, buvo surašytas administracinio nusižengimo protokolas moteriai, kuri pagal sveikatos apsaugos ministro įsakymą turėjo teisę nedėvėti kaukės. Nes ji turėjo invalidumą ir būtent dėl kvėpavimo ligų takų. Taip, tiksliau astmos lygtai sutrikimai buvo. Ir čia net klausimo nekyla, kaip astmatikas gali užsidėti gauti, kaip jam reikėtų kvėpuoti. Tai aš klausiau medikų, medikai ir sako, asmeninkui tai griežtai draudžiama, nes jam ir taip sunku kvėpuoti, tai dar pristabdo kvėpavimą. Tai jeigu asmeninkui pristabdo, reiškia ir visiems pristabdo, tik tai mums nesergantiems astma, gal lengviau mes, tarkim, tą orą pasiimam, kad ir per tą kaukę. Tai reiškia, ta kaukė vis dėlto pripažinta yra taip, kad jinai kenkia kvėpavimui. Taip. Aišku, kad kenčia. Tai va, viskas vyko Telšiuose. Jo, tai Telšių rajono savivaldybė buvo išnagrinėta administracinio nusižengimo byla, skirta bauda. Buvo apskųstas teisme, pirmos instancijos teisme paliktas, ta 500 eurų bauda. Buvo paduotas skundas Šiaulių apygardos teismui. Šio teismo teisėjas. Čia jūs rašėt skundus. Jo, Nerijus Masiulis nutarė Telšių apylinkės teismo Telšių rūmų 2022 m. Liepsio 14 nutarė panaikinti, grąžinti bylą nagrinėti pirmos instancijos teisme iš naujo. Nes ten labai daug nustatyta pažeidimo ir byla buvo nagrinėjama Telšių teisme iš naujo. Nagrinėjant bylą iš naujo buvo priimtas Telšių apylinkės teismo Telšių rūmuose jau kitas sprendimas. Šita moteris buvo išteisinta ir administracinio nusižengimo byla jos atžvilgiu nutraukta. Skundą
padavė jau Šiaulių apygardos teismui, dabar jau Telšių rajono savivaldybės administracija. Nu, kas skundą rašė, aš nežinau, man nelabai įdomu, bet... Čia skundą parašė todėl, kad kadangi moteris buvo išteisinta, tai jau ėmėsi veiksmų pati Telšių miesto administracija ir apskundė, kad teismo sprendimą apskundė, ar ką? Jo, jie apskundė Telšių apylinkės teismo sprendimo, kurio šita moteris buvo išteisinta, tai yra bauda panaikinta ir administracinio nusižengimo byla nutraukta. Štai taip. Skundą padavė administracijos tada buvęs direktorius, dabartinis meras Katkus. Nu, jis pasirašė. Aš neskaitysiu ten jūsų tų sapaliojimų, nes aš kitaip negaliu pasakyti. Tai, kas jam rašė, tai yra, tegu būna jau to žmogaus sąžinės reikalas, bet kažkas rašė savivaldybės ar teisininką, ar viešosios tvarkos skyriaus, kurie ir surašė tai moteriai tą protokolą. Bet čia aš manau, kad čia buvo noras išsukti tą jų darbuotoją, kuris, iš administracinio, ne, ten, kuris iš viešos tvarkos, ne, skyriaus, išsukti savo darbuotoją, kad, vis dėlto jis teisėtai atliko veiksmus, kurie buvo neteisėti. Matot, niekas tam darbuotojui jokių pretenzijų kaip ir nereiškė ir niekas nesiruošė jam reiškti. Bet laimėjus bylą galėjo. Papasakosiu toliau apie tą. Kol mes daėjom iki to, kol laimėjom bylą, pasibaigė visi terminai šitą darbuotoją nubausti. Užvilkint. Nes ten yra trumpi terminai, kad jiems galima skirti kažkokią tarnybinę nuobaudą, jie puikiai tą žino, teismų bylos nagrinėjimas susitęsia labai ilgai ir nieko neįmanoma ten jau. O už tokius veiksmus, tai taip, reikia juos bausti. Tai yra jie trikdo žmonių ramybę. Tai žalą tokie žmonės daro žymiai didesnė negu vaikštinėjimas pandemijos metu be kautės. Tai čia savaime, aišku, čia faktas. Bet tai gerai, jeigu tada, aš truputėlį nukrypsiu nuo temos, jeigu terminai yra trumpi, bet byla dar nagrinėjama ir neaišku, ar jisai kaltas ar nekaltas, reiškia, jeigu byla ilgai tęsiasi, praėjo terminas ir to žmogaus, nors jisai ir kaltas, nubausti nebegalima. Tai kokie čia įstatymai prasilenkia? Tai Lietuvoje gyvena. Gerovės valstybė. Tai dabar nežinoja. Žmogui jame ten iki, dėl padaryto kažkokio nusikalstant veiklos 5 metai praeina, ne, jam ten biškį anuliuojas, taip suprantu, ne? Tai dabar, jeigu to byla vyks 10 metų, tai viskas jau terminas praėjo, ką tu čia man benuteisi? Net ir įrodžius, kad valstybės tarnautis, ten ar policijos tarnautis, ar dar kažkoks pareigūnas, neteisėtai visus atliko kažkokius veiksmus, ten surašė protokolą, skyrė kažkokį baudą, dar ką nors. Praktiškai jį priversti už tai atsakyti neįmanoma, nes bus senaties terminas. Pagal valstybės tarnybos įstatymą ten terminai yra labai trumpi. Ne taip, kaip, pavyzdžiui, baudžiamajam kodeksui ar administracinių nusižeidimų kodeksui yra 2 metai. Per 2 metus asmenį galim patraukti už padaryti administracinį nusižengimą. Nors aš prisimenu laikus, kada buvo 2 mėnesiai, paskui buvo 6 mėnesiai, paskui metai, paskui padarė 2 metai ir dar teko kažkur viešoje erdvėje matyti, kad siūloma net dar padidinti terminą, kad praktiškai jau administracinį nusižengimą jau nori prilyginti vos ne baudžiamajam nusikaltimui. Bet kada galės. Kad tik tai galėtų žmogų persekioti ir laikyti pakabintai. O tie terminai turėtų būti taip pat arba sutrumpinti, arba bent jau kai kurios straipsniuose peržiūrėti. O ne taip, kad visiems 2 metai ir viskas. Bet Alvydai, gerai, aš galvoju taip, jeigu žmogus pavėluotų, praeitų terminas ir tada jis sugalvotų apskūsti,
Aš suprantu, tai būtų gal ir normalu, pavėluota, jau čia pats žmogus pražiopsoja, bet dabar žmogus negali apskūsti, kol jisai neturi įrodymų, kol vyksta teismai, kol byla nepasibaigia. Jis neturi kaip apskūsti, nes jis nežino, ar gali ar negali, ar tikrai bus pripažints teisė. Tai savai suprantant. Tai kaip gali terminus praeiti? Ne kiekvienas protokolų surašymas yra neteisėtas. Ne kiekvienas administracinės baudos tyrimas yra neteisėtas. Taip. Tai tampa neteisėtu tik tai tuo atveju, kada įsiteisė teismo sprendimas panaikinantis administracinę baudą. Tada nuo to momentu paaiškėja, kad tas žmogus padarė neteisėtus veiksmus. Taip. Nuo tos dienos turėtų būti skaičiuojamas šitas terminas. Taip. Tai yra nuo teismo sprendimų įsiteisimo dienos. Kad galėtų būti nubaustas šitas darbuotojas, kuris neteisėtai elgėsi. Taip. Ir tampė žmogų po teismą. Tai dabar jeigu teismai vyksta 2 metus, tarkim, taip. Ir viskas. Kad ir kaltas jisai, vis tiek jisai nebegalim patraukti jo atsakomybę. Aišku, kad negalim. Tai va taip ir buvo šiuo atveju su šitą moterį. 1:1 taip ir buvo. Gerai. Teismas Telšių nagrinėjo teismas, Šiaulių apygardos teismas, panaikino, grąžino atgal į Telšius. Telšių teismas pakartotinai išnagrinėjo, tenkino jos pareiškėjo skundą. Tada jį apskundė Šiaulių apygardos teismui. Ir kas dabar čia yra toksai žinomas teisėjas visiems. Manau, kad kas nori daugiau pasižiūrėti, įsiveskite į bet kokiame internet puslapyje Šiaulių apygardos teismo baudžiamųjų bylų skyriaus teisėjas Boleslavas Kalainis. O jūs ten paskaitysit, ten informacijos yra pakankamai apie šitą teisėją, todėl aš nekalbėsiu. Tai jis teismo posėdėje apeliacinę rašytinių procesų tvarka išnagrinėjo administracinę žembylą pagal Telšių rajono savivaldybės administracijos direktoriaus Tomo Katkaus apeliacinį skundą dėl Telšių apylinkės teismo Telšių rūmų 22 metų lapkričio dienos 14 dienos nutarimo. Čia yra daug prirašyta, aš neskaitysiu, 13 lapų, 13. Man tik tai, aš atkreipiau dėmesį į tai, kad šitas teisėjas visiškai ignoravo elementarias bylų nagrinėjimo, administracinių bylų nagrinėjimo taisyklės ir administracinių nusižengimų kodekse nurodytus priemonės, kurias bet koks teisėjas privalo patikrinti. Tai yra, ar buvo padarytas pažeidimas, ar nebuvo. Ar žmogus čia konkrečiai šiuo atveju privalėjo dėvėti šitą kautę, ar jis turėjo teisę nedėvėti. Ir žiūrėkit, kas parašyta. Pažymėtina, kad šitą administracinę atsakomybę nutraukiamą asmuo į pirmiau operacijų vadovo sprendime nurodytų asmenų, kuriems buvo taikomas išimtis dėl burną ir nosį dengiančių apsaugos priemonių kaukių dėvėjimo sąrašą, nepateko. Įdomu. O kaip tada supras, kad ji turi invalidumo pažymėjimą, kurį parodė visiems ir Telšių apylinkės teismo teisėjais, priimdavo sprendimą, būtent tenkino jos skundą tuo pagrindu, kad ji turėjo teisę nedėvėti kautis. O teisėjas Kalainis jau rašo, kad ji į šitą sąrašą nepateko. Tai visiškai ignoruoja byloje esančius rašytinius įrodymus, tai yra jos... Ir ministro sprendimus. Ir ministro įsakym. Invalidumo pažymėjimas buvo pateiktas iš karto tiek tiems, kurie tą protokolą rašė, tiek pirmos instancijos teismo ir apygardos teismo. Teisėjas Kalainis šito nemato. Toliau. Ir man kilo abejoju, ar iš viso čia teisėjas Kalainis šitą bylą nagrinėjo ir ar jis pasirašė. Nes 26 punkte jis nusirodė. Atsižvelgdama į tai, kas išdėstyta, teisėjų kolegija konstatuoja. Teisėjų kolegija tai buvo Boleslavas Kalainis. Atsiverčiam pirmą lapą, žiūrime. Šiaulių apygardos teismo baudžiamųjų bylų skyriaus teisėjas Boleslavas Kalainis. Apie kolegiją jokio žodžių net nėra. Palei parašus matos vienas parašas. Taip, vienas parašas. Taip, viskas. Tai buvo išnagrinėta kolegija iš vieno asmens. Šitą bylą pagal Tomo Katkaus skundą, kuris
kiek prisimenu, ir kandidatuodamas į merus, ir visai dalyvaudamas politikoje, visada jis deklaruoja tokį žodį. Pirmiausia, žmogus. Va. Tai čia taip ir buvo, tik jo žmogus. Tai šitai žmogus buvo tampamas tokio kaip Katkaus dėka po teismus 2 metus. Jo, bet tai pirmiausia žmogus, bet pirmiausia ne tas žmogus, kuris nukentėjo, pirmiausia savas žmogus, taip išėjo. Jį nesavas tenai. Jinai nesavas, bet savas tas, kuris ją ten tampa už virvutės dėl kaukės nedėvėjimo. Ir dabar Šiaulių apygardos teismo nutarimas priimtas sausio 16 dieną, jis nebuvo išsiųstas pareiškėjai, jokių būdų. Kodėl? Na, aš tą suprantu, tai... Nutarimas nebuvo atsiųstas? Ne, jokių būdų. Kad vėl praeitų terminas? Ir atkreipiau dėmesį šitai, turiu Šiaulių apygardos teismo oficialų raštą, kada mes jau žinojom, kad yra priimtas sprendimas atmesti skundą ir skirti baudą. Ir buvo jai parekomenduota nedelsiant susimokėti tos 500 baudą, kad nebūtų perduota antstoliams. Tas buvo padaryta, nebuvo praleistas 45 dienų terminas, bauda buvo sumokėta, tada buvo išsiųstas prašymas įteikti Šiaulių apygardos nutarimą pareiškėjai. Ir toks nutarimas buvo įteiktas kovo 20 dieną. Tai sprendimas priimtas sausio 16, o po 2 mėnesių jį tik tai gavo šitą įtarimą, paprašiusi teismo. Į tavo teismą šitai siunčia lydraštį, nurodė, pakartotinai siunčiame Šiaulių apygardos teismo 23 metų sausio 16 dienos nutarimą. Dabar paaiškins, kodėl jis nebuvo išsiųstas šitas Šiaulių apygardos teismo nutarimas vienu tikslu, kad žmogus negalėtų paduoti skundą Lietuvos aukščiausiam teismui. Ir vėl būtų terminas praeis. Taip, tas yra numatytas terminas 3 mėnesių, kad galima paduoti įsiteisėjusį sprendimą administracinio nusižengimo byloje per 3 mėnesius nuo įsiteisėjimo dienos, kad aukščiausias teismas atnaujintų administracinio nusižengimo bylą ir peržiūrėti ją iš naujo. Aišku, praleidus terminą galima prašyti terminą atnaujinti, bet čia jau yra loterija, atnaujins, neatnaujins. Kaip visada dabar teisėjai rašo, kad žmogus pats turi tuometis bylos eigą, bet žmogus turi, o teisėjai neprivalo. Kas jiems pagal įstatymą, jis privalėjo šitai nutarimą pagal įstatymą iš karto sekančią dieną išsiųsti pareiškėjai. Deja, tai nebuvo padaryti. Bet mes laiku gavom šitą nutarimą. Terminas nebuvo praleistas, buvo skubiai surašytas skundas Lietuvos aukščiausiam teismui ir Lietuvos aukščiausias teismas, galim pasakyti taip, kultūringai ten sumalė, bet ten sudirbo tą Kalainiaus nutarimą ir bauda buvo panaikinta. Ir administracinio nusižengimo byla šios moters atžvilgiu nutraukta. O pinigėliai buvo grąžinti? Taip, toliau moteris jau kad gavo iš aukščiausiojo teismo nutartį, kreipėsi į valstybinę mokesčių inspekciją, parašė prašymą, jai 500 eurų grąžino. Čia jokių problemų dėl šio klausimo nebuvo. Taip, aš su tą moterim esu bendravęs ir, jinai man tiesiai šviesiai pasakė, kad aš iš karto tiem viešos tvarkos pareigūnam sakiau, kad aš turiu neįgalumą, esu invalidumą, turiu, negaliu dėvėtos kaukės, jie mane vis tiek ten tampė, draskė ir panašiai, ir daėjom iki teismo. Gerai. Įsivaizduokit dabar, teismai vyko kiek čia, beveik 2 metus, ne? Kažkur apie 2 metus, kiek kainavo nervų, kiek kainavo visko, vis dėlto pasirodo, jinai neturėjo dėvėtos kaukės, galėjo laisvai be kaukės vaikščioti, turėjo
susimokėti ir paskui vėl vargti, atsigrąžinti pinigus, turėjo važinėtis pas jumis kaip pas teisininką, jumis varginti, patirti daug ir galų gale galutiniam nuosprendį jinai visiškai išteisinta, byla nutraukta, o to, kuris taip pasielgė, kad jinai tiek turėjo vargo patirti, nebeįmanoma apkaltinti. Ta prasme, jis jokios atsakomybės nebeprisiėmė. Taip. Tai čia Lietuvos... Buvo paduotas skundas, dabar tik tai neprisimenu ar merui, ar administracijos direktorių dėl šitų asmenų, kurie jie neteisėtai persekiojo, tai jau, kad neteisėtai tai yra aukščiausiojo teismo nutartis, viskas, jau čia niekas nebepasidinčys. Taip. Buvo atsakyta, kad tipo senaties terminas, ką iš čia norit, viskas. Darbuotojai tvarkingai vykdė savo pareigas, jie net neskaito, ką surašė aukščiausiojo teismo teisėjai. Tai žmonės yra jau ne tik tai, kad paversti vergais, mokėdami tokiems kaip Ignitis, ESO ir taip toliau didžiausius pinigus, bet dar yra ir beteisiai. Nors jų teisės užtikrina ir Lietuvos Respublikos konstitucija, ir administracinių nusižengimų kodeksas, ir daugybė kitų teisės aktų. Bet jų didenybė valdžiažmoniui tai negalioja. Visiškai. Jo, čia kaip sakydavo, toksai buvo diktatorius Franko, kuris sakydavo viskas draugams, o priešams įstatymai. Tai mes šiuo atveju esam valstybės priešai, nes visi įstatymai yra nukreipti tik tai prieš mus. Tai kam galų gale ta konstitucija ir kam galų gale tas konstitucinis teismas, jeigu konstitucinis teismas vis tiek, ta prasme, konstitucija yra aukščiausias dokumentas ir aukščiausias įstatymas virš kuriamų naujų įstatymų, jie negali viršyti konstitucijos. Tai ta prasme, konstitucinis teismas galų gale nors ir viršita konstitucijos nauji įstatymai, virš konstituciniai, aukščiau konstitucijos, konstitucinis teismas nusprendžia, kad čia viskas gerai. Šiuo atveju su ta pačia pandemija irgi lygiai tas pats buvo. Negali. Ir dabar, ir Amerikoje, ir Anglijoje už tai yra pripažinta, kad buvo perdėtiniai veiksmai ir visa kita ir taip toliau. Ir mūsų konstitucinis teismas vis tiek pripažįsta, kad čia viskas ir tvarkoj. Lietuvai to jūs niekad nesulaužti. Mes neturim, pirmiausia, tai pagrindinė problema, mes neturim nepriklausomų teisėjų. Čia yra labai... Visa problema. Nepriklausomas teisėjas bus tada, kada jis nepriklausys nuo nieko, išskyrus nuo įstatymų. Taip. Šiandien teisėjai priklauso nuo įvairių komisijų, įvairių teisėjų etikos drausmių komisijų, visokių ten tarybų sprendimų ir teisėjai, kai kuriais atvejais net aš esu susidūręs su padoriais teisėjais, net jie kartais taip ir pečiais patraukdavo, supranta, aš kitaip negaliu pasielgti, žinodama, kad jie priima neteisėtą nutartį ar sprendimą, jie arba jis taip daro, nes kitaip negali pasielgti. Kodėl? Tai yra tokia sistema supuvusi.